Dviese susitinka. Vienas sako, aš čia vis skaitau politikos žinias, čia prašyta dvigubi standartai. O ką čia tie dvigubi standartai reiškia? Kas čia tie dvigubi standartai tokie? Vienas sako, nu, supranti, kad čia tau pasakyt. Žiūrėkot, pavyzdžiui, tu su žmona, nu, kaip ir mėgi, ten kažkokį tai atsitiktinį seksiuką tokį, nu, ten pavarai. Žmonai patinka, jo? Tai aišku, žmonai patinka. O tau patinka, kad žmonai patinka? Tai aišku, ir man malonu, kad žmonai, nu, malonu. O dabar žiūrėk, aš, reiškia, su tavo žmona irgi, reiškia, kartais, reiškia, pavyzdžiui, užsiimu, reiškia, visu to reikalu, jai irgi labai patinka, o tau nepatinka, kad jai patinka. Va čia, kaip sakyt, tu žmonai ir taikai dvigubus standartus.